apie rungtynes? Nu ką mintys, turbūt matėt visi, kad kokios nervingos buvo ir man, nes nu, šitos rungtynės man jau tokios kaip finalas buvo, nes jeigu dar šitas pralaimėt laukia Prienai, irgi nebus lengva, tai labai sunku yra žaisti, kai va, tie pralaimėjimai, to visi gali sakyti, nėra žaidėjų ko, bet vis tiek sunku. Bet va, tik vieno niekas jau Lietuvoje nepasakys, kad Češkus tik tritaškiais gali laimėti, 17% tik tritaškiai. Bet man šitas dalykas, juokaujant, labai, labai taip mane, kaip sakant, jaudina, nes mes žaidėm 4 rungtynės ir mūsų tritaškių vidurkis 18%, įsivaizduojat. Tai, nežinau, nu, aš galvoju, kad komanda palyginus tom rungtynėm kažkaip ypač galenų parodė tokį, kaip sakant, norą, gal daugiau norėjom laimėti, nežinau, aišku, jie norėjo, bet sakau, aš pilnos kelnės džiaugsmo vienu žodžiu. Lachlanas Andersonas pastaruoju metu ne pačios geriausios formos, šiandien užkūrė labai gerai jūs ketvirtam kelinį, kiek nustebino? Jis nenustebino, jis pataiko per treniruotis, bet sakau, kad jam reikėtų dar tokio daugiau ryštų, noro. Matot, būna epizodai, va, kamuolys atrodo, imta, kris kamuolį, nu, va, dėl to, tos gynybos problemos tokios mažos, bet savo, aš an jo paskui ir dariau tos derinius viską, nes jis matėt, pirmas rungtynės, kai sužaidė su Žalgiriu, jis tikrai gali, jis kaip pajaučia, jis gali žaist, puolime ypač, bet ir gynyboje paskui visi taip normaliai, tai aš galvoju, čia Andersonas šiandien su Kalilu ir buvo tie tokie kalviukai, kurie Kalilas, tai sakau, nežiūrint, kad jis padarė vaikis 8 klaidas, 27 efektyvumas, įsivaizduojat. Kiek dar Palacioso laukti reikės? Nu, aš manau, su Prienai žais. O šiaip jisai galėtų žaisti, jis ten turi rimtą traumą, ar jis labiau pasitaupo? Yra, kirkšnis yra toks dalykas, kaip sako žmonės, kad neįlysi. Bet jis toks žmogus, profesionalas, sako, aš noriu iki galo. Jis dabar gerai jaučiasi, bet nu, jis sako, aš noriu iki galo išgyti. Suprantat, yra vienas dalykas. Jeigu mes būtum, pavyzdžiui, vienas rungtynės, kokias laimėja prieš tai, šitas, niekas niekam nebūtų taip aktualu. Kad, nu, laimė, gydosi žmogus, bet kai pralaimi, tai sakau, viskas iškyla. Treniruočių procesai, Beržininkaičio išėjimai, nu, viskas. Viskas. Visi suima tą, kodėl buvo taip, o ne taip. Tai sakau, vat, jeigu atvirai šiandien tą pergalį, nu, jūs neįsivaizduojat kokį. Aš įsivaizduoju, kaip aš treneriai matė dviesi nenulaikų, žaidėjai laiko visi. Aš galvau, kad Karolis dar bėgs laikyti. Aš buvau pasiruošęs, tarp kitko jau. Aš pažiūrėjau, kad tu ruošiesi ir nusiramdė. Bet kas nutiko jums, Virginijau? Neatsimenu tokio įkaitusio kaip šiandien. Na, aš sakau, žinokit, čia yra vienas dalykas, tas labai, labai tas, nu, kaip pasakyti, atsakingos tos rungtynės. Nu, aš iš vis pasileidau toks, nu, gal baigia man toks, nesiaiškiai. Dar noriu paklausti, Edvinas tokį rimtą smūgį gavo, ar buvot išsigandęs dėl sūnaus labai? Nu, tai kaip, dėl kiekvieno žaidėjo pergyvenė, bet aš taip žiūrėsim, taip man šiandien žiūriu, buvo keli momentai ir keliuose momentuose aš suklydau, bet galinė ta techninė, tai aš realiai teisėjo, kaip išėjo, aš tikrai buvau įstikinęs, kad mūsų kamuolys. Ir aš jo paklausiau, ar galiu padėti. Jis man sakė, galiu. Ir aš gavau už tai, kad padėjau. Man teisėjas pasakė, kad aš per agresyviai padėjau tą. Nu, tegu būna agresyviai. Treneri, jūsų mintys apie rungtynes? Reikia pasveikinti, bet su pergale. Manau, kad nusipelnė. Tikrai buvo kantrus su mumis šiandien. Atrodė, kad 3 kėlinius kontroliavom situaciją, bet varžovai neleido mums žaisti. Neišnaudojom jų gynybos, kaip jie keitėsi, neįvedėm centram, vėliau kaip pradėjom įvesdinėti, labai susispaudė ir šiek tiek pataikymo procentas, kaip susispaudžia mane, šiandien nuvylė. Tiesiog tikrai procentas mažas, mažas pataikymas iš mano žaidėjų, kurie turėtų vesti komandą į priekį, būti lyderiai, ypač sunkių momentų. Sunkių momentų noriu matyti lyderystę komandą. Kol kas šiandien ir su Lietkabeliu man šito pritrūko, 4 kelinys, kaip ir šitas, buvo lygiai toks pat.
nežinau, maža rotacija turbūt irgi duoda savo, aštuoni žaidėjai ant savo pečių vežti tokias išvykos rungtynės, kur taškas į tašką, tikrai nėra lengva, aš suprantu, bet žinom, kokioje esam situacijoje, turim kentėti, turim eiti dirbti, toliau taisyti klaidas. Guščikas labai naudingai žaidė, bet žaidė palyginti nedaug, jis gal dar negaluoja? Ne, viskas gerai buvo, jisai antram kelnyje gavo į nugarą traumą, jisai kažkas jam ten nutiko, reiks įsiaiškinti, bet tikrai nebebuvo toks trečiam kelnyje, atrodo, kad kažkas nutiko, įdomiai. Žygimanto Skučo sprendimai, kai kurie metimai, pasirinkimai, emocijos, įsprendžiami dalykai? Sunku pasakyti, čia yra labai didelis darbas jam pačiam su savim. Pakeitė erdvę, žino, kad yra komandos lyderis, jam reikia su to susigyventi. Kol kas nei aš jo suprantu, nei jisai išgirsta manęs, ko aš iš jo noriu. Kokie pagrindiniai jūsų priekaištai jam yra? Yra daug, čia galėčiau vardinti iki ryto, aišku. Aišku, visų pirma, tai yra savikontrolė. Žygis labai greit užsidega, bet aš šitoje vietoje, kaip jis užsidega, neturiu kom jį pakeisti šitoje vietoje. Nes tai yra pagrindinis vaistas žaidėjams tokiam kaip Žygis, kuris ne vienas ir Eurolygos žaidėjas yra panašaus charakterio kaip Žygis, bet aš vaistą kol kas neturiu jo pakeisti, kaip kad jisai atauštų ant solo. Markelas Johnsonas, kai atvažiavo į Pasvalį, labai daug metimų išsimesdavo, dabar sumažėjo tas skaičius, ar čia jūsų tokie nurodymai? Ne, jisai stengiasi dabar labai žaisti dėl komandos, jisai supranta mūsų padėtį ir varžovai jau jį šiek tiek išanalizavo, tai žino jie silpnas, stiprias vietas, jisai dar nėra savim, jisai jau mano trečias rungtynės po jo lygos, jis dar neįeina į ritmą. Čia yra daug priežasčių, neturėjimas 5-5, mes žaidžiam kol kas tik tai rungtynėse, tai įsivaizduokite, gruodžio pabaiga, o mes dar treniruotis nepilnavertis. Dar šiek tiek apie rungtynės, ten trečiam kelinį turėjot +8, porą galimybių padidinti dar tą pranašumą, ar tam, kad perlauštas rungtynės irgi pritrūko tos lyderystės, kaip sakėt? Buvo lūžio taškas, būtent ten, kaip Petrilevičius prometė, turbūt iš pokrepšio, ir nemanau, kad ten labai buvo sudėtinga situacija. Manau, kad toj vietoj varžovai dar pajuto, kad gali grįžti rungtynės. Tai čia vat, apie ką aš ir kalbu, lyderystė, solidumas, tavo kaip krepšininko noris kilti, kelti savo kokybę, savo kainą, tokiuose rungtynėse tu turi būti solidus. Jūsų varžovai laukia sugrįžtančio Palacioso, o jūs turbūt laukiat kokių bent 3 naujų žaidėjų, jeigu pavyktų pasirašyti. Kaip vyksta derybos? Kiekvieną savaitę vis stumėmės į priekį, atrodo, kad įrėmės, bet vėl prisninga ir vėl įklimstam. Tai šitoj vietoj kol kas, taip kaip ir buvo rugsėjį, yra kol kas šnekamės, atrodo, kad jau esam netoli, bet viskas nors nutinka, kad paprastas dalykas, žaidėjai, kurios taikomės, tai yra vis tiek jau ir yra ir brangesni, ir aukštesnės klasės, jiem jau sunku yra persilau už save, kad važiuoti į tokį mažą miestą ir turnyrį lentelį komandą nelideriaujantį. Tai va, dabar susidūrėm su šito dalyko, bet ir aišku, dauguma gerų žaidėjų jau turi darbus, tai va, ta rinka yra tikrai nedidelė. Čia tarsi jau praeitą savaitę buvot ko nesutarę ir vėl viskas iš naujo, vėl nepavyko užtvirtinti. vis dar žaidėjas neapsisprendžia, tai turim laukti.